Kaip minėjome, paskutinė skaidrė yra būtent su diagrama. Įsikeliame pavadinimas ir turinys. Pavadinimą tiesiog paimsite iš užduoties, nurašysite. Toliau mus domina labiausiai pati diagrama. Pasirenkame tinkamame lauke, tam didžiajame, kur yra diagrama. Spustelim, mūsų diagrama yra juostinė, pasirenkam juostinę diagramą, spaudžiame gerai. Pirmas dalykas, tai įsikelia diagrama, diagramos pavyzdys. Antras dalykas, atsidaro diagramos valdymo laukelis, atskira lentelė, tai yra kaip Excelis. Pasižiūrime į pavyzdį, mums reikia vieno tipo linijos, ne trijų lyginamųjų linijų, surašyti žodžiai, o čia yra procentai. Pagrindinis principas toks ir yra. Darome, kad mums būtų įmama tik viena seka, susisiauriname duomenis, iš karto matome, kad yra žalia. Atkreipkite dėmesį, pirma kategorija yra apačioje, pirma kategorija yra viršuje. Jeigu aš praplatinsiu, nes mums reikės penkių, apatinė bus viršutinė pagal diagramos atvaizdavimą. Tai reikėtų visus duomenis surašyti nuo apačios į viršų, kad mums būtų čia iš viršaus į apačią. Tai tik toks pastebėjimas. Tai dabar kitos tautybės 1,1 procento. Jeigu mums reikia, kad kitos tautybės būtų ant pirmos kategorijos, tai ir rašom kitos tautybės 1,1 procento. O. Skaičiai 1,1 procento. Spaudžiame Enter. Kitos tautybės. Atsirado toliau. Ukrainiečiai 0,6. Rašom antroji kategorijoje. Ukrainiečiai. 0, kiek ten sakėme, 6. Tai grįžtame. 6 procentai. Enter. Trečia kategorija, tai bus vidurinė, rusai, 4,6. Tai yra 4,6 procentai. Toliau eina pas mus lenkai, 5,6. Ketvirta kategorija, lenkai. 5,6 procentai. Ir paskutinė kategorija pas mus yra baltarusai, 1,2 procento. Ir rašome. Štai turime užpildytą seką būtent PowerPoint diagramos. Štai čia turime tuos visus žymenis. Galim dabar jau uždaryti tą lentelę. Jeigu mums reikėtų redaguoti diagramos duomenis, tai ir pasiimkime redaguoti duomenis. Tiesiog spustelim ir jinai vėl atsidaro lentelė, kuri galim redaguoti duomenis. Ko mums nereikia ir ko mums reikia. Tai dabar pasižiūrim pagal pavyzdį. Mums nereikia pavadinimo, mums nereikia legendos. Vadinasi, tiesiog užlipam galim ištrinti, tiesiog užlipam galim ištrinti. Štai tie dalykai yra. Ko mums reikia? Mums reikia, kad rodytų procentus. Kur visą tai rasti, tai yra įtraukti diagramos elementą. Tai yra duomenų etiketės ir duomenų etiketė yra centre. Štai ir viskas. Kas dar šitai skaidriai bus reikalinga? Vėlgi, hipersaitas. Kopijuojam
ir įsiklyjuojam, jisai vėlgi nueis į antrą skaidrę. Dabar mūsų skaidrėjasi antroje, liko nepadaryti hipersaitai. Paspaudžiame ant istoriją, spaudžiam dešinį pelės klavišą, spaudžiam hipersaitas į istoriją, tai yra trečia skaidrė. Taip, vieta šiame dokumente, trečia skaidrė. Spaudžiam. Viskas, hipersaitas veiks. Toliau, prezidentų sąrašas, vėl hipersaitas. Šiame dokumente prezidentų sąrašas bus ketvirta. Gerai, gyventojai, vėl hipersaitas, paskutinė skaidrė. Ir dabar mes galime naršyti paspaudę per demonstraciją prezidentai. Naisim į prezidentus, mums reikia į turinį, spausim mygtuką, grįšim į turinį ir eisim ten, kur mums reikia. Toks yra interaktyvus dokumentas. Dokumentą išsaugojate pagal nurodymus. Vardas, pavardė, klasė, šiuo atveju 8. Kitiem gali būti 7 klasė, čia tik pavyzdys yra parodytas, ar 9 ar 10 A, B, pažink Lietuvą, automatiškai PPTX, jeigu dirbsite su būtent Microsoft Office, jeigu dirbsite su kitais Office'is, kitokios galūnės bus, jeigu dirbsite per Google diską, ką irgi galima daryti su skaidrių programa, galite bendrinti tiesiogiai per Google diską. Tą jau mokėmės. Ir tada jau atitinkamai. Rašykite prie laiškų, siūsdami, informuodami, kad jūs pateikėte užduotį apie problemas. Galbūt nėra tokio elemento, galbūt nėra tokio elemento. O galbūt kai kuriuose programuose tikrai nėra smart art, bet va šitą dalyką galima padaryti pasiėmus šešiakampę figūrą, jie sudėliojus, jas įrašius ir su tekstiniu lauku surašius prezidentus. Išsisukti irgi galima. Tiesiog pasakykite, kad tokio dalyko jūsų programai, su kuria jūs dirbate, nėra. Ir mes atitinkamai atsižvelgsime į vertinimo kriterijus. Jeigu kas neaišku, susisiekit.